Tai sveiki visi, toliau tęsim neredaguotą pokalbius ir kaip matot šios dienos pašnekovo pristatyti nereikia. Turim svečiuose Adą Jakubauską, sveiki Adai. Sveiki. Ir matyt, nu, nenuostabu, kalbėsim apie tai, kas mūsų spaudoje ir medijoje ir socialiniuose tinkluose yra jau kokį mėnesį daugiau laiko skalbiama. Tai pradėkim gal nuo toliau. Kaip jūs atėjote tą žodžiu į centrą ir koks tas kelias buvo, kad tapot vat, tokio idėjų kovos lauko žodžiu institucijos vadovu? Gal šiek tiek iš toliau, iš kur Adas Jakubauskas ateina? Atėjau iš akademinio pasaulio ir visuomeninės veiklos, bet noriu pabrėžti, kad su centro problematika aš visada buvau dvasiškai labai artimas, kadangi mano senelė praleido tremtyje Krasnojarsko krašte 10 metų ir praktiškai dar su motinos pienu, susiminu, dar visiškai mažas buvau, kai jinai mėgdavo pasakoti apie tremtį, apie mirtis, apie nepriteklius. Ir, žinot, jau saugęs skaičiau Aleksandro Solženicyno Gulago archipelagą ir viena scena praktiškai labai panaši arba arti, ką pasakojo mačiutė. Jinai pasakojo labai tokią įdomią sceną, na, sukrečiančią sceną ir aš ją prisimenu iki šiol. Gaila, kad aš tada buvau toks, na, lengvabūdis, sakyčiau, ir nepakalbinau, neužsirašiau jos prisiminimų. Jinai pateko į tremtį 49 metais. Ir prabuvo tremtyje į 10 metų, iki 59 metų, praktiškai jau po Stalino mirties. Tiesa, galėjo sugrįžti į Lietuvą po Stalino mirties, bet nenorėjo važiuoti į tą tikrovę, kuri susikūrė čia. Ten jau apsigyveno, ten truputėlį, na, buvo ne taip dvasios vergijoje, kaip, na, kaip galėjo atvykti į Lietuvą, kaip pateko į tremtį. Tai epizodas, apie kurį senelė pasakojo, maždaug toks. 44 metais buvo deportuoti Krymo totoriai gegužės mėnesį. Ir į tą vietą, kur senelė praleido 10 metų, Taštipo rajone Balachtašo kaime, buvo atvaryti tik 300 Krymo totorių po deportacijos. Ir kada jie ten buvo atvyko, Krymo totoriai deportuoti buvo gegužės mėnesį 44 metų, bet matomai labai ilgas etapas buvo, kol jie atvyko galų gale į savo galutinę vietą, paskirties vietą. Ir tie 300 žmonių neturėjo, jiems nebuvo jokių pastatyta, jokių barakų, jokių nieko, ir jiems liepė įsikasti tokį, na, žemines. Ne, jiems liepė įsikasti tokią, kad, sakykime, na, išsikasti žemę tokį, padaryti tokią tranšėją didelę. Ir praktiškai jie ten visi buvo suvaryti, pradėjo biurti orai ir praktiškai žmonės po dienos, po kitos pradėjo sirguliuoti, kadangi tai buvo ir be jokio stogo, be nieko, praktiškai be jokio maisto ir praktiškai po savaitės visi žmonės išmirė, tie 300 žmonių. Tai panašius liudijimus skaičiau Aleksandro Solženicyno Gulago archipelage. Praktiškai su tokiom nuotaikom aš užaugau. Viduje nuo paauglystės aš buvau nusiteikęs antitarybiškai, kadangi suvokiau, kad ta realybė netitinka tikrovės, kurioje mes gyvenam. Aišku, mes gyvename kaime, ten ypatingai jokio intelektualinio poreikio nebuvo, tai Butrimonių miestelėje ten, suprantama, tokie kolūkiniai laikai, inteligentijos praktiškai jokios, tik tai mokytojai, bibliotekėlės kurdi, bet nežiūrinti tai, pasaulėžiūrą formavo turbūt mano mačiutės prisiminimai. Ir po to, kada gyvendamas Pasonieriaus kaime vieną kartą atsiverčiau albumą ir pamačiau prieškario mano senelį Adomą Makulavičių apsirengusi ulono uniformą, o jisai tarnavo Alitaus
Birutės antrajame Ulonų pulke. Tai, na, susidėlioja man tam tikras vaizdas. Mano, taip sakant, pasaulio suvokimas. Senelis nuotraukoje buvo pavaizduotas 20-mečių ir po to su juo tarnavo daugiau Lietuvos totorių, kurie buvo kilę kaip tik iš tų vietovių Butrimonių Raižių Trakininkų ir taip toliau. Tai iš tiesų iš čia tas naratyvas toksai atsirado pas mane. Ir praktiškai, kada susikūrė sąjūdis, atsirado galimybė skaityti įvairią literatūrą, kuri beje buvo kaupiama stalčiuose ir per Gorbačiovo perestroiką pliūptelėjo kaip lavina. Tai iš tiesų buvo galima susidaryti įvaizdį, nuomonę apie stalinizmą, apie nusikalstamą režimą, kuris pareikalavo, Solženicynas sako, kad pareikalavo apie 60 milijonų nekaltų žmonių gyvybių. Jūs ne istorikas pagal išsilavinimą. Aš esu politologas, aš politologas, filologas ir beje elektrikas. Nes praktinės specialybės kartais praverčia. Kartais praverčia, taip. Tai pas mane toks miksas yra mano išsilavinime, yra ir techninė specialybė, ir yra filologinė specialybė. Ir doktorizavausi aš Poznanės Adomo Mickevičiaus universitete, žurnalistikos, politologijos ir diplomatijos fakultete, išklausiau absoliučiai pilną kursą, praleidau ten 4,5 metų, parašiau disertaciją apie Lietuvos partinę sistemą transformacijos laikotarpiu. Tas lenkams buvo be galo įdomu. Čia kalba eina apie 90-osius. Čia eina kalba apie 90-osius ir truputėlį laiko cezūrą palėtė iki to laikotarpio, kai aš baiginėjau konstruoti savo disertaciją. Aš apsigyniau daktaro disertaciją 2003 metais, tai iki to laikotarpio. Na ir truputėlį. Brandus buvo disertacijos rašytojas jau? Na, aš jau buvau brandus. Aš įstojau doktorantūrą, man buvo 34 metai. Tai aš buvau brandus iš tiesų ir matęs šiek tiek praktikos, kaip nuo sąjūdžio atsirado tas, sakykime, formavosi politinė sistema. Tai man buvo nesunku turbūt susivokti, kaip tą disertaciją turiu konstruoti. Tiesa, padariau tam tikrą ekskursą į tarpukarį, į tarpukario Lietuvą. Aišku, reikėjo apžvelgti ir 26 metų gruodžio 16 dienos perversmą, kokios partijos, ar galėjo partijos egzistuoti po to, ar negalėjo, iki pat okupacijos. Tai iš tiesų, istoriko nesu, bet esu paribyje su istorija. Esu politologas, praktikuojantis politologas ir jau daugiau negu 10 metų dirbantis Mykolo Riomerio universitete. Tai kai jūs pasirinko į centro vadovą buvusi vyriausybė ir tas mes Seimas gal tiksliau, tai žodžiu, jūs jau atėjot su tam tikru backgroundu šitoje srityje. Taip, suprantu, aš buvau ne vienintelis kandidatas. Jeigu aš neklystu, o gal aš klystu, nežinau, kandidatų buvo arba 5 arba 7. Ir kada buvo pasikalbėta su kiekvienu kandidatu, įvertintos jos stipriosios, silpnosios pusės, galų gale buvo apsistota ties mano kandidatūra. Ir tada praktiškai Seimo pirmininkas pateikė mano kandidatūrą plenarinėme posėdyje ir tada aš apsilankiau frakcijose, kalbėjausi, pristatinėjau save, savo viziją centro, kągi aš ten norėčiau padaryti. Tai iš tiesų man buvo be galo malonu, kada už mano kandidatūrą Birželio 26 ir Birželio 25 dieną balsavo 71 Seimo narys, 8 susilaikė ir 13 buvo prieš. Tai skaičius, toksai santykis visiškai padorus, dauguma Seimo narių palaikė mano kandidatūrą ir aš pradėjau dirbti 20 metų Liepos 1 dieną. Čia iškart noriu paklausti, kai jūs prieiminėjo, kokia buvo tuometinės Tėvynės sąjungos
frakcijos pozicija? Jūs vis tiek bent sakot, bendravot su... Tėvynės sąjungos frakcijos pozicija daugumoje buvo priešiška man, bet aišku, buvo Seimo narių... O priežastis, jie pateikė kažkokias? Tą dieną, kai aš lankiausi frakcijos posėdyje, buvo gautas kažkoks anoniminis vos ne laiškas, kur būtent ėjo kalba apie tos mistinius Rusijos apdovanojimus kažkokius, kažkokį garbės raštą ir visą kitą. Turėjau pasakyti, kad apie tą garbės raštą aš pirmą kartą išgirdau toj frakcijos Tėvynės sąjungos frakcijos posėdyje. Tai šitie klausimai mano neprietelių, jie buvo rutuliuoti iš karto matomai senai. Bet žinant šitos melagienų laikus, tai čia labai lengva suprasti, kodėl. Čia dar noris paklausti, gal jūs kažkokioje politinėje partijoje buvo tuo metu ar per savo karjerą, kuri buvo nepriimtina Tėvynės sąjungai? Žinot, tuo metu aš jau nebebuvau jokioj politinėje partijoje, aš buvau išsiveiklinęs iš politinės veiklos. Aš du metus nebebuvau politinių partijų nariu ir dabar esu nepartiniu. Bet tai aš, esat buvęs ir politinėje? Aš esu buvęs. Taip, bet tą momentui, kada buvau skiriamas į pareigas, aš buvau nepartiniu ir nepartiniu išlikau iki šios dienos. Tai jeigu nepaslaptis, kokiai partijai priklausyt Lietuvoje? Tai vat kaip nebūtų paradoksalų socialdemokratų. Supratau. Gerai, tai tada pabandom peržengti iš karto, žodžiu, tas kelias buvo šiek tiek dobėtas, kaip suprantu, buvo ir pasipriešinimo iš konservatyvių jėgų, pavadinkim jas taip, paprastumo dėliai. Ką radot centre, kokia situacija? Nes nu, mes žinom, ką po to šneka viešoje, bet kokia situacija buvo, kai jūs ten įžengėte? Žinot, aš turiu pasakyti, kad analizavau centro darbą du mėnesius, nes atėjau labai tokiu dėkingu laiku, tai buvo Liepos pirma diena, buvo atostogos ir praktiškai iki rugsėjo turbūt mėnesio aš susipažinau su dokumentais, pasikalbėjau su žmonėmis, susitikau su darbuotojais, kurie nebuvo atostogose, praktiškai netgi du kartus, jeigu neklystu, susitikau su visais, nes su abiem departamentais, susitikau su žmonėm taip pat dirbančiais didžiojo gatvėj, nes man reikėjo, norėjausi suvokti, kaip, ko žmonės gyvena. Tai pirmiausia, supratau, kad centre didžiausia problema, kuri labai silpnai motyvuoja žmonės, tai buvo labai menki atlyginimai. Centras iš įsteigtų Seimo institucijų vilkosi, galbūt ir iki šiol vilkosi uodegoj. Jūs nepatikėsite, kada buvo konvertuojami litai į eurus, viena istorikė, kuri iš tiesų kūrė labai didelę pridėtinę vertę, jinai pasakė, direktoriaus spėkit iš trijų kartų, kiek aš gavau eurais koks buvo mano pirmas atlyginimas eurais. Tai nepatikėsite, jos atlyginimas eurais buvo 370 eurų. Tai žmonės iš tiesų dirbo iš idėjos, jie buvo savo įstaigos patriotai ir praktiškai tas truko turbūt iki tol, kol profesorius Arūnas Gumuliauskas pradėjo vadovauti istorinės laisvės kovų ir istorinės atminties komisijai. Ir tada jisai įsirūpino, kad Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centras iš trečios įstaigų kategorijos pateko į antrą. Tada visi žmonės buvo euforijoje, pradėjo džiaugtis, kad pagaliau ledai pajudėjo, bet pasirodė, kad tą gerovę pasinaudojo tik tai 19 valstybės tarnautojų, kuriems šoktelio atlyginimai turbūt 60, o gal ir daugiau procentų, o paprastiems žmonėms padidėjo vienu kitu euru tik tai ir praktiškai... Čia dėl kokių priežasčių? Kažkokių statusų neturėjo? Tai turbūt įstatymą buvo nustatyta, kad valstybės tarnautojai turėjo kažkokią pirmumą, matomai, aš nežinau, kodėl tas įvyko, bet 19 žmonių pasinaudojo tais vaisiais, 140 ne.
Tai iš tiesų kilo labai didelį nepasitenkinimai, buvo rašyti Seimui du raštai, finansų ministerijai, vyriausybei, surinkta, patikėkit, labai daug parašų, praktiškai pasirašė vos ne visas centras, tie žmonės, kurie jautėsi nuskriusti, bet iš tiesų situacija nelabai pagerėjo, paskui tiesa, tie atlyginimai tapo šiek tiek oresni, bet kada susitikau su istorikais, tai kad aš paklausiau, o koksgi turėtų būti orus atlyginimas jūsų manimu. Tai žmonės pasakė, nu, jeigu 800 gautumėm, ar 850 būtų gerai. O aš pagalvojau, žmonės, jūs turit gauti kokį 1000, 1100. Daugelis jūsų esate su laipsniais, daktaro laipsniu, jūs iš tiesų dirbate. Tai kaip nebūtų keista, prie to grįšime gal vėliau, papasakosiu. Iš tiesų pridėtinė vertė buvo padaryta didelė centro ir nuo centro įsteigimo buvo padaryta daug labai gerų ir nuoširdžių darbų, bet buvo labai daug ir darbo broko. Tai čia galvojate ir patikslinkit žiūrovom, kokia to centro yra pagrindinė funkcija, nes galbūt daug kas nesupranta, čia centras, kodėl kažkokia institucija yra taip sureikšminama Lietuvos istorinėme kontekste, žodžiu. Na, įstatymas sako, kad centras tyrimų laiko cezūra yra nuo 39 metų, kada sovietai užėmė Vilniaus kraštą, vokiečių okupacijos laikotarpis nuo 41 iki 45, na ir po to nuo 45 iki 90 sovietinis okupacijos laikotarpis iki kovo 11-osios, bet paskui dar centro kompetencijos buvo praplėstos iki 93 metų iki sovietų kariuomenės išvedimo. Taigi patenka ir sausio 13-oji, patenka ir Omono siautėjimas, patenka ir Medininkų muitininkų sušaudymas ir visa kita. Bet turiu pasakyti, kad, na, sakykime, buvo tam tikrų ir spragų, sakykime, sausio 13-oji centre niekad nebuvo tyrinėta. Taip pat nebuvo ypatingai tyrinėtas Klaipėdos krašto problematika tyrinėta. Nebuvo tyrinėta tas mėno, kada sovietai užgrobė Vilnių ir jisai praktiškai dar nebuvo priskirtas trumpam Baltarusijoje, paskui Lietuvai, bet ten mėnesį šeimininkavo sovietai. Buvo represuojami žmonės, buvo išvežamos gamyklos, staklės ir visa kita. Tas mėnesis irgi jisai kažkaip nieko nedomino. Tai mes norėjom truputėlį pasižiūrėti kitaip, na, kad praplėsti tyrimų lauką. Kas mane labai stipriai šokiravo, tai daugelis žmonių centre, na, save taip, na, truputėlį keistai, lyg ir laisvėjai kažkokie menininkai, kurie gauna stabilų atlyginimą. Šiaip, jeigu dailininkas nutapo paveikslą, jeigu jis jį parduoda, tai turi pinigų, bet jeigu jisai neparduoda, jisai neturi. Tai centre buvo taip, kad, sakykime, labai tapytojai, kuriam nereik parduoti. Suprantat, buvo taip, kad, sakykime, istorikas pats pasirenka tyrimų temą, tyrimų lauką. Tyrimas pasirodo neperspektyvus, jisai tyria 2 metus, trenkia, tik to, pasiima kitą temą. Neaišku, perspektyvę ar neperspektyvę, bet valstybė, nors ir nedidelį atlyginimą, bet moka. Tai iš tiesų tas negalėjo tęstis amžinai. Pirmiausiai, 19 valstybės tarnautojų, kurie dirba centre, tame tarpe iš tų 19 yra 4 istorikai, tai čia mane bandė kritikuoti Valdemaras Klumbys, kad aš nelabai susivokiu, kur aš patekau, kad neva istorikai valstybės tarnautojai, bet aš kalbėjau ne apie visus istorikus, aš kalbėjau tik tai apie tos, kurie yra valstybės tarnautojai, tai tuos istorikus, kurie yra valstybės tarnautojai, pirmiausiai saisto valstybės tarnybos įstatymas. Bet kažkodėl šito žmonės suprasti ir suvokti nenori ir jie nori vis tiek išlikti laisvais menininkais. Tai galiu pasakyti tokį pavyzdį, nežinau, čia pavardę minėti ar neminėti. Vienas pagarsėjęs istorikas. Jei paminėt, bus tik antiškiau.
toksai Rytas Narvidas, 15 metais jam buvo pavesta parašyti monografiją apie Pirčiupius. Dabar yra 21 metai, monografijos nėra. Ir buvo paprašyta parašyti studiją apie Lukiškių kalėjimą šiek tiek vėliau. Tai studijos irgi nėra, bet žmogus yra valstybės tarnautojas. Ir kitko buvo klausimas iš mūsų žiūrovų būtent apie šitą vat momentą. Ir klausimas skamba taip, kad vienas iš labai garsiai besireiškinčių istorikų 5 metus negali pateikti medžiagos apie Pirčiupių tragediją ir studijos apie Lukiškių kalėjimą. Jo paaiškinimas neturėjo ūpo, buvo asmeninių problemų. Ir klausimas yra, ar čia yra užprotokoluotas faktas, va toksai, va, žodžiu? Taip, čia yra užprotokoluotas faktas, kai žmogus taip sakė susirinkime. Na, čia, aišku, klausiantysis klausė, ar ponas Adas omenyje turėjo dabartinį paskirtą centro direktorių. Ir po to mūsų kitas žiūrovas vardu Vytautas Sinica patikslina, kad čia matyt apie Rytą Narvidą. Taip, absoliučiai teisingai. Tai aš turiu pasakyti, kad Arūnas Bubnys yra geras istorikas. Iš tiesų, jisai daug yra parašęs. Bet man labai iš tiesų keista, kada Arūnas pats man skundėsi, kad parašiau ten 7 knygų ir ne už vieną knygą man nebuvo sumokėta nei vieno euro. Tai iš tiesų, kada aš kalbėjausi su istorikais, aš jiems pasakiau, kad mes keisim šitą tvarką ir jeigu atsiranda kažkokia reikšminga publikacija, tai mes žmogų skatinsim ir išmokėsim jam vieno mėnesio atlyginimo dydžio išmoką. Tai kad motivuoti tos, sakykime, žmonės, mokslininkus, kurie galėtų atsiskleisti ir nori dirbti. Tai šitą norėjom įvesti, deja, nebuvo leista šitą padaryti. Bet jeigu aš teisingai suprantu, aukso amžiaus nebuvo prie buvusios valdančiosios daugumos ir centras irgi turėjo nesklandumų. Suprantat, kas įdomiausia, Tėvynės sąjunga šitą centrą skaitė savo tokia tėvonyje. Bet kiek pasišnekėjau su centro darbuotojais, tai kaip tik prie Tėvynės sąjungos, Tėvynės sąjunga norėjo turėti jį savo pavaldume ir vadeliauti, bet į žmonių socialinės problemas nebuvo kreipiama jokio dėmesio. Tai labai keista iš tiesų, kada buvo galima sutvarkyti ir atlyginimų fondą ir visą kitą labai nesunkiai. Daugiau pasakysiu, kai aš atėjau vadovauti į centrą, tai kažkur po 2 mėnesių, nenoriu minėti darbuotojo pavardės, jisai pasakė man, direktoriau, mūsų centras apimtas gangrenos. Iš tiesų man buvo tas labai keista ir nauja, nes paskui supratau, kodėl. Iš tiesų kolektyve turbūt vat, buvo tokių atvejų, kada nesusikalbėjimo, kažkokio gal pavydo, nedraugiškumo tokiu atveju ir labai daug aspektų, apie kuriuos aš kalbėjau, beje. Tai žmonės, beje, kada aš atėjau vadovauti centrui, mes rugsėjo mėnesį prieš pandemiją padarėm tokias 2 intelektinės sesijas, tokius 2 seminarus ir norėjom tą ciklą pratesti, bet paskui jau prasidėjo karantinas. Tai mes pasikvietėm 20 ar 22 žmonės, kiekvieną kartą skirtingų sąstatų, ir pabandėm, kad patys žmonės įsijungtų į procesą ir pasakytų apie problemas, kurios yra centre, kokias problemas jie turi asmeniškai kaip darbuotojai, kas yra gerai centre, kas yra tobulintina, ką reikia daryti. Tai iš tiesų įvairiais pjūviais buvo padaryta analizė ir žmonės iš tiesų labai nuoširdžiai buvo įsitraukę į problemų viešinimą. Žinot, buvo sustatytas problemų trejetukas ir kokia pagrindinė problema žmonių? Atskleiskit visą trejetuką. Lygiavos neturi būti lygiavos. Žmonės, kurie daug dirba ir žmonės, kurie kabutėse nieko nedirba, neturi gauti tiek pat. Tai čia buvo pačių žmonių noras. Ir iš tiesų, kada vyko metiniai vertinimai, tai mes šitą bandėme ir įvykdyti šitą norą žmonių. Nes, sakykime, man labai buvo keista, kad kai kurių skyrių vadovai
įvertina labai gerai darbuotojus, kurie neparodė jokios pridėtinės vertės, sakykime, metus arba du, bet jie buvo įvertinti labai gerai. O tie darbuotojai, kurie parodė kažkokią pridėtinę vertę, tiesa, tokiu atveju nebuvo daug, to žmonės įvertino prasčiau. Tai aš, kaip turėdamas diskreciją Seimo suteiktą vertinti kitaip, aš kai kurios darbuotojus pervertinau ir jiems... Sukūrėt priešų? Ne, nesukūriau priešų. Aš paprasčiausiai to žmonės paskatinau, kurie dirba, kurių buvo menkučiai atlyginimai ir kurie praktiškai ten 10 ar daugiau metų praktiškai nebuvo skatinami. Skatinimas buvo prieš tai maksimaliai nuo 5 iki 10 arba 15%, dabar jau nebepamenu, prieš mūsų, taip sakant, administraciją, o mes įvedėm sistemą maksimaliai, kiek leido įstatymas, 40% už labai gerą darbą ir nuo 40 jau mažiau iki 10, o tie, kurie visai neparodė jokių rezultatų, 5%. Bet iš tiesų tas ryškiai pasimatė, iš tiesų žmonės, nes 19 valstybės tarnautojai, jie gauna tikrai neblogą atlyginimą. Tai jų skatinti tikrai nelabai reikėjo su tam tikrom išimtimis, bet skatinti labiausiai reikėjo žmonės, kurie nėra valstybės tarnautojai ir kurių labai nedideli atlyginimai. Tai patikėkite, centre labai daug gerų nuoširdžių darbuotojų, kurie tikrai nori dirbti. Ir beje, man labai keista, kai prieš tai buvęs pašnekovas pas jūs laidoj, sakė, kad žmonės buvo priversti pasirašyti. Niekas nebuvo priversas pasirašyti 61. Aš, pavyzdžiui, sužinojau, kad surinkti parašai tik tai po to, kai buvo pateikta Seimui, kad prašome netrukdyti mums dirbti, mes pajėgus susitvarkyti patys įstaigos viduje. Aš sužinojau, kad toks tekstas buvo pateiktas ir parašai tik tai po to, kai jisai buvo pateiktas. Patikėkite, aš nesikišau ir net nežinojau ir nenorėjau kištis. Tai tokios spekulacijos, kurios gimstama, na, tokio kabutėse ekspertai, kurie prisiklauso kažkokios informacijos iš žiniasklaidos, iš kažkokios išorės paskalų. Man labai keista iš tiesų, kada žmogus, jeigu komentuoti, analizuoti, aš suprantu, žmogus turi būti viduje, tada taip. Jo, tai, kaip sakoma, neliskim į tos asmeniškumus, žinau, ką minit čia ir turėjom pašnekovą, kažkokios katės ten tarp jūsų yra perbėgę. Paklausiu tada, ar kas nutiko, ateina nauja valdžia, akivaizdu, prasideda kažkoks sambrūzdis, kas ten buvo per katalizatorius, kad jūs pradėjot kaip centro vadovas po ten, nežinau, 6 ar kiek mėnesių darbo, nu, atleidot jūs po vėliau, bet brūzdėsiai prasidėjo matyti anksčiau. Kas ten nutiko, žodžiu, kas įžiebė šitą visą nesantaiką tarp jūsų ir valdančiosios daugumos? Žinot, čia viskas buvo užprogramuota. Kadangi dar pateikus mano kandidatūrą į plenariniam posėdžiui, ponas Anušauskas dar bandė atkalbėti, kad nebūtų teikiama mano kandidatūra. Čia kalba dar eina, kai jūs patikėjote. Ta pačia diena, birželio 25 dieną. Mhm. Ėjo kalba, kad jūs apsigalvokit, neteikite, dar turit laiko, bet kad aš buvau patvirtintas, ponas Anušauskas atėjo pats pirmas ir paspaudė man ranką. Tai irgi labai įdomus dalykas. Ir jis sakė, aš tave norėjau apsaugoti to. Tai iš tiesų labai, labai, labai įdomus dalykas. Tai, kad kils į įstaigo trintis, aš supratau, kai buvo paskirtas, tai buvo užprogramuota, kadangi pasikeitė, aišku, kada jau po rinkimų, kada buvo prisiekė naujas Seimas, supratau, kad gali būti trintis ir buvau teisus, prasidėjo po
tam tikro laiko, sausio pabaigoj. Ten aplamai mano pavardė nebuvo minima tame rašte Seimo pirmininkai, ten buvo įvairūs prašymai atleisti Valiušaitį, pavyzdžiui, įvesti mokslo tarybą. Nu, tokie vat, kai kurie prašymai netgi negalėjo būti įvykdomi, kadangi, sakykime, mokslo taryba buvo, bet jinai auditas rekomendavo išveiklinti, kadangi centras nėra mokslo institucija, o yra viešo administravimo institucija. Beje, apie mokslo institucijos statusą vienam iš padalinių aš pats galvojau ir svarščiau ir kreipiausi į švietimo ir mokslo ir sporto ministeriją, prašydamas, kad reiktų atlikti kažkokius namų darbus, kad įsteigti kažkokią mokslo institucijos statusą turinti departamentą ir kad mokslininkai, kurie turi doktoro laipsnius, galėtų normaliai užsidirbti mokslininko stažą, galėtų gauti mokslininko rentą, dalyvauti projektus ir taip toliau. Tai tame rašte ten apie mane nebuvo jokios kalbos, bet iš tiesų, kada sekančią dieną per Zoom konferenciją mes sukvietėme visą departamentą, genocido tyrimų departamentą, ten turbūt dalyvavo iki 50 žmonių arba virš 40, tai patikėkite, aš pamačiau, kad žmonės labai keistai elgiasi. Žmonės iš tiesų, kurie yra inteligentai, rėkia vienas per kitą, mes tėvą juos cenzūruosim, recenzuosim, sakau, pateikit nors vieną atvejį, kada aš jūs cenzūravau, recenzavau. Aš pats esu iš akademinės bendruomenės, niekada to nedariau, nedarau ir nesiruošiu daryti. Tai tokia antis buvo paleista. Labai, labai daug strėlių ir nepasitenkinimo sukėlė, kad aš įveikinau Vidmantą Valiušaitį, vyresniojo patarėjo. Ir ko jisai neįtiko? Na, Vidmantas neįtiko turbūt to, kad kabutėse jis nėra istorikas, bet Vidmantas dabar doktorizuojasi. Ir greičiausiai jisai doktorizuosis iš istorijos, rašo temą turbūt iš istorijos disciplinos. Ir kas įdomiausia, kada buvo pirmas susitikimas su istorikais ir Vidmantas Valiušaitis dalyvavo, tai jau pasimatė, kad labai didelis nepasitenkinimas kilo. Žmonės buvo, kai kurie matėsi, kad primokyti, kažkoks sąmokslas buvo matomai prieš pasirodant man ir Vidmantui, nes aš jį pristačiau. Ir iš tiesų išėjau iš ten, lyg tai pasijaučiau, lyg tai būčiau apspjautas iš tiesų. Nes kaip tik priekaištai, kad Vidmantas neva nepagarbiai kalba apie istorikus, dar kažką ten, sakykime, ir visa kita, tai apie tą recenzavimą ir cenzūravimą ten pasigirdo kalbos, kas yra pilnas absurdas. Bet kas įdomiausia, Vidmantas Valiušaitis per susitikimą su centro istorikais pasakė, mėly kolegos, aš iš Amerikos archyvų persivežiau 10 000 lapų dokumentų, kurie Lietuvoje nebuvo žinomi. Aš su jumis dalinuosi, paimkite. Žinokit, nebuvo nei vieno istoriko, kuris norėtų pasižiūrėti, ką Vidmantas Valiušaitis atsivežė iš Amerikos. Čia centro istorikų. Taip. Taip, kas įdomiausia. Tai aš supratau, kad Vidmantas kaip tik ir buvo ta rakštis, kuris ir dalinai detonavo dalį centro darbuotojų. Ir kas įdomiausia... Bet ar čia detonavo dėl to, kad jis ne istorikas, taip tiesiogiai žodžiu, ar čia jo asmenybė, ar čia priklausomas kažkokiai politiniai grupuotė, afiliacija, kas čia buvo tas momentas? Man sunku pasakyti. Suprantant, istorikai įsivaizduoja, kad jie yra kažkokia kasta.
Bet kažkokia aukštesnio kasto gal negu kiti žmonės, nesusipratėlė jį, nes jūs ne istorikas ir jūs kvailiai maždaug esate žemesni negu mes. Bet atsiprašau, istorikai labai daug daro irgi darbo broko. Ir darbo broką man prisėjo pačiam teisyti ir stabdyti, neleisti pažymų pavidalo. Ir būčiau paleidęs dvi pažymas, tikrai būtų kilęs skandalas ir galbūt tarptautinis netgi būtų kilęs skandalas. Vienas apie žydų gelbėjimą. Kur kardinaliai reikėjo perrašyti, nes jeigu būtų paleista tokia. Suprantat, buvo tokia sistema centre, kad iš darbuotojo kompiuterio tiesiai direktoriui pasirašyti. Skyriaus vadovas neperžiūrėdavo, nevizuodavo, departamento direktorius neperžiūrėdavo, neprisimdavo, nevizuodavo. Iš autoriaus direktoriui. Ir direktorius turi pasirašyti. Direktorius nėra visų galų meistras. Ir čia yra pilnas absurdas, bet buvo nusistovėjusi tokia praktika. Ir kai mes pasakėme, bet palaukit, tokią praktiką mes stabdome, visose įstaigose turi būti vizavimas tiesioginio vadovo ir departamento direktoriaus. Tai yra natūralu ir galų gale kompetencija turi būti dalinamasi ir prisimama dalis atsakomybės. Tai nelabai patiko mano toks pasakymas, kad buvusio administracija taip tvarkėsi ir buvusioje direktorė asmeniškai braukydavo, kas jai nepatinka, sakau, taip negali būti. Jūs dirbate su archyvinė medžiaga, jūs esate įsigilinę ir būkite malonus, parodykite prieš pateikdami pasirašyti, nes an firminio blanko centro yra Lietuvos Respublikos herbas, tikrai mes bet ko negalime išleisti. Vienas dokumentas, sakykime, į Lenkiją adresuotas, nepatikėsite, buvo pateiktas man pasirašyti su 21 klaida. Lenkų kalba. Lenkų kalba. Tai. Sakau, palaukit, mėly kolegos, aš Lenkijoje baigiau studijas. Aš turėjau pats ištaisyti klaidas, parašyti kuolą maždaug už tą įvertinimą. Ir sakau, mes į tautos atminties institutą į Lenkiją Varšuvą tokio dokumentą siūsti negalim. Prašau pataisyti. Tai suprantat, iki tokio absurdo buvo labai dažnai. Ir kaltinama, man tai juokingiausia, kada buvo sudaryta darbo grupė, kuriai vadovavo Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, ir kada jie surašė savo išvadas, kad centras blogai administruojamas, ten yra įtampos ir visą kitą. Aš sakau, ateikite, pasišnekėkite su žmonėmis, pažiūrėkite, kokia yra psichologinė atmosfera. Pasišnekėkite su žmonėmis. Žinokit, komisijai nebuvo įdomu. Komisija pareikalavo iš manęs ataskaitos. Vieną dieną gaunu po pietų raštą, kad kitos dienos popietę turi būti ataskaita. Palaukite, ataskaita yra rengiama, tai yra labai atsakingas dokumentas, jį reikia apginti Seime. Jums davė vieną dieną. Man davė vieną dieną. Centre, prie centro pritvirtintas yra žmogaus teisų komitetas, paskui taip pat perdavė centro taip pat nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto globon. Aš sakau, palaukite, yra tvarkos, įstatymų niekad nebuvo nustatyta iki kurios dienos, paprastai tai būdavo gegužės mėnuo, kada teikiamas ataskaitos, mes ataskaitą rengiame. Tai vienas Seimo narys man pasakė, kad ir po to atsijungė iš zoominio pokalbio, tikiuosi, kad kitas direktorius pateiks ataskaitą. Ir atsijungė ir nebedalyvavo pokalbėje. Tai, nenori paminėti, kas čia Seimo narys? Čia buvo Andrius Novickas. Tai kuris beje irgi gulėsi kryžiumi, kad manęs nepaskirtų, kaip beje ir Loreta Skurvidaitė, Vilniaus universiteto istorijos fakulteto dekanė ir Safronovas iš Klaipėdos universiteto. Beje, įdomu, kada ponas Nikžentaitis suorganizavo kelių dekanų tą raštą, kad nedalyvaus, net bendradarbiaus su centru. Aš pasižiūrėjau, aplamai iki tol nebuvo bendradarbiauta su centru, tai čia buvo blefas. Bet kas įdomiausia, ponia Loreta po 2 savaičių su savo parašu atsiuntė man pas mus į praktiką 2 studentus. Tai aš taip ir nesupratau, ar jinai nebendradarbiauja, ar jinai bendradarbiauja, kadangi paprašė priimti 2 studentus į praktiką. Tai aišku, studentai
nėra nieko kalti, mes juos priėmėme ir jeigu būčiau dirbęs, mes visus būtume priėmę, bet na, toksai, sakykime, nelabai padarus elgesys mane šiek tiek šokiravo iš tiesų. O kaip tie istorikai, kurie spaudoje reiškia, ten, žodžiu, sakyti taip, tokia užsienį baigė istorijos studijas, aš kaip suprantu, čia jaunieji istorikai, kurie buvo pateikti, kaip dabar neprisimenu pavardės, iš jo traidės kažkokia buvo istorikė, kuri ten kažkiek tai reiškėsi, kad vat, reiktų daryti, tirti istoriją taip, o centras kažkaip kitaip, žodžiu, ar nepamenu to atveju? Žinot, iš naujojo židinio istorikai labai, na, kurie turi pakankamą didelę įtaką centro jauniesiems istorikams, jie nesislėpdami viešai kalba, kad sovietmetis buvo duotybė. Su sovietmečiu reikia susigyventi. Nereikia savęs... Naujas židinys. Taip, nereikia savęs stigmatizuoti. Kol jūs stigmatizuotite save, tai praktiškai, na... Suprantat, tai reiškia, pokario rezistencija buvo beprasmė, taip, tremtis, 300 tūkstančių tremčių, ne, nu, mes turim priimti kaip duotybę, taip išeina žmonių likimai sulaužyti. Man toks istorijos, taip sakant, posūkis tikrai nepatinka ir aš apie tai kalbėjau. Jeigu mes kalbame, kad istorija yra mokslas ir jį reikia tirti nešališkai, nesusidarius jokių iš ankstinių nuostatų, tai man buvo iš tiesų labai keista girdėti, kada buvo kalbama, kada prasidėjo skandalas ir krizė, kur aš ten buvau ir dieną ar naktį koneveikiamas ir pilamas paplavos mano galvos kiekvieną dieną. Skaičiau viešo erdvėj, kad sovietmetis yra duotybė. Nu, keista. Galų galia tas Orvelo skaitimas prie genocido centro 1984. Tai man atrodo, ne centrui turėjo skaityti tą Orvelą, o patį savoje turėjo paskaityti žmonės tą Orvelą, kadangi ne mes esam teisingumo ministerija, bet na, iš tiesų labai labai daug keistų dalykų įvyko per tą laiką. Akivaizdu, žinot, ryto garsuose per LRT vieną kartą man teko kalbėti, aš atsiprašiau klausytojų, bet aš pasakiau, kad aš pasakysiu liaudiškai, ne tas užpakalis atsisėdo į kėdę. Suprantant, jeigu būtų atsisėdęs reikiamas užpakalis, skandalas nebūtų joks kylės. Tai va čia turbūt esminis dalykas. Kas įdomiausia, nušalinimo motyvai buvo niekiniai, tikrai jokių pažeidimų nepadariau, galų gale... Pats paprašiau, kad būtų padarytas auditas. Galų galia tie istorikai, kurie pasirašė 12 doktorantų, asistentų ir vienas ar du profesoriai, jie parašė, turbūt nelabai suvokdami patys, ką jie rašo, ir viena iš centro darbuotojų doktorantė irgi pasirašė tą tekstą, kad paskutiniuosius 10 metų centre nebuvo vykdomi fundamentalūs istorijos tyrimai. Tai palaukite. Kokią frazę girdėjau. Tai čia šūvis dabartiniam generaliniam direktoriui Arūnui Bubniui į koją, kadangi 10 metų kaip tik tam departamentui vadovavo jisai. Aš taip nemaniau, kad tų istorijos, nebuvo fundamentalių istorijos tyrimų, jie buvo. Bet, na, paleisti tokį nedraugišką gandą, tokį melą užtaisą ir galų gale, kad tarp doktorančių atsidūrė viena centro darbuotoja, kuri, tai aš paskui jos klausiu, mėla kolegė, tai jūs ar esate centro darbuotoja, ar vis tik jūs esate VU atstovė, jūs pasirašėte tą raštą, kad jūsų departamente, kuriame jūs dirbate, nu, jisai broka, taip sakant, gaimino, nėra fundamentalių tyrimų. Tai iš tiesų buvo keista. Bet tai, vat, klausant jūsų, taip suprasti reikėtų, kad kažkokio istorinių naratyvų susidūrimo šiek tiek būta, bet tai nebuvo pagrindinė priežastis, daugiau tai buvo kažkokia biurokratinis pasistumdymas, kaip jūs sakot, užpakalio kėdės klausimas. Ar čia ne visai taip? Greičiausiai, kad taip. Ir man labiausiai keista buvo, kada vienas iš didžiausių priekaištų neva
kad aš blogai administravau centrą. Jeigu centras buvo kažkada administruojamas, tai buvo administruojamas dabar. Kadangi į centrą aš pasikviečiau tikrai labai didelę patirtį turinčių specialistų. Atėjo žmonės su 29-30 metų patirtimi finansų valdyme, personalo valdyme, teisėje. Viena darbuotoja perėjo pas mus iš aukščiausiojo teismo dirbti teisininkė. Tris metus nebuvo aplamai teisės skyriaus. O įsivaizduojate, centras pastoviai yra procesuose. Kiekvienais metais 2-3 procesai. Ir dabar yra 2 procesai, kurie... Ir nebuvo teisininko, kuris atstovauja. Jau outsourcino. Tai keista. Suprantat, tai iš tiesų, kada mes sutvarkėm šitus visus dalykus ir iš tiesų kreipėmės į vyriausybę ir į Seimą, prašydami pakelti finansavimą ir buvęs ministras pirmininkas Saulius Skvernelis iš tiesų labai nuoširdžiai, jisai buvo apsilankęs centre, mes parodėm, kokiam sąlygom žmonės dirba ir kvipuoja popieriaus dulkėmis iš tiesų ir kokie ten baldai sulaužyti ir kėdės kokios. Jisai sakė, aš visą laiką galvojau, kad jisų centras klesti. Tai premjeras sutiko, kad mes parašytume tokį raštą vyriausybei 456 tūkstančiams eurų. 300 tūkstančių turėjo būti darbuotojų atlyginimams ir 256 tūkstančiai daliniam remontui, žmonių darbo vietų pagerinimui ir taip toliau. Galų gale norėjom pirkti georadarą, sutvarkyti ten muziejų vieną kitą kamerą, šaudimo kamerą reikėjo suremontuoti. Tai įsivaizduokite, įvyko turbūt, na, man irgi protų nesuvokiamas dalykas, kada premjero pavedimas buvo duotas ir nukeliavo finansų ministerija. Finansų ministerija nepersiuntė premjero pavedimo, dar praeitos kadencijos Seimas dar dirbo, į finansų ir biudžeto komitetą. Įsivaizduokite, jie nematė šito pavedimo. Ir kada jau pasikeitė administracija ir mes paprašėme, kad iš tiesų nu, tik to jau nereikia tų remontų, mums reikia bent jau tų 300 tūkstančių eurų, kad žmonėms pakelti atlyginimus, tai mums pasakė, dabar nekvaršinkit galvos, dabar visi pinigai COVID-ui, vėliau gal kažkada, vėliau gal, galbūt. Tai iš tiesų labai gaila, nes... O gal čia buvo padaryta specialiai, aš nežinau, nes iš tiesų mes dėjom labai daug pastangų ir ko gero 3 mėnesius, na, iš tiesų minėm koridorius vyriausybei ir galų gale premjeras išgirdo ir pasakė taip, reikia jums padėti ir galų gale, na, pinigai nebuvo gauti. Ir kas įdomiausia, dar mes tarpininkavome kitame reikale. Į mus kreipėsi Kraujelio fondas, prašydamas tarpininkauti dėl 80 tūkstančių eurų Kraujelio namo rekonstrukcijai, ten, kur buvo bunkeris rastas. Ir praktiškai taip pat gavom patikinimus, kad Kraujelio namas bus restauruojamas ir galų gale ir tų 80 tūkstančių irgi nebuvo skirta. Gerai, tai kaip suprantu, naujoji valdančioji dauguma nebuvo labai draugiška, tai gal trumpai apžvelkim tą paskutinį etapą. Dauguma, matyt, kurie mažiau istoriją domisi, Facebook'o, sakym taip, burbulose sėdinčių žmonių apie jūs sužinojo, kai pradėjo dalintis tam tikri sluoksniai, žodžiu, iš tos pačios mūsų jau minėtos partijos jūsų pasisakymų Kryme, Krymo totorių televizijoje, jeigu aš teisingai suprantu. Atėrė. Kas ten per situaciją ir tai buvo nušviesta, kaip jūs sakot, kad neva problemos ateina moralinės, žodžiu, iš Europos Sąjungos, nutilėjote, nieko nepasakėte apie kažkokis Rusijos pusę ir, nu, tam tikras išvadas iš karto mes išgirdome iš tokių ten Tėvynės Sąjungos grandų. Čia buvo pretekstas, suprantat, kada mano pavardė buvo
turbūt algoritmas jau vaikščio, kur suvesti Jakubauskas bet kokiom kalbom ir išmeta kur. Aš dabar daugiau interviu tam pačiam ATR kanalui, beje, kalbėjau apie sąsajas Krymo totorius su Lietuva, apie blokados laužimą, bet šitas interviu nebuvo įdomus. Bet, ne vieną interviu jam buvo davęs. Aš buvau davęs dar kitą interviu valandos trukmės apie tai, kaip Krymo totoriai atvežė humanitarinę pagalbą į Lietuvą, kaip pasikeitė draugiškais raštais, kada Lietuva buvo pasiskelbę nepriklausomą valstybę ir per mane buvo profesoriaus Vytauto Landsbergio perduotas atbulinis, taip sakant, raštas Krymo totoriams. Apie tai tas nebebuvo įdomu. Bet buvo įdomu, kada žmogus 2 mėnesius ujamas iš tiesų kiekvieną dieną visose žiniasklaidos priemonėse. Ir kažkaip grįždamas namo vakare, jau buvo tamsu apie 7 vakaro, pasigirdo skambutis, aš buvau pavargęs. Ir kaip tik skambino iš ATR televizijos, Krymo totorių televizijos, gal jūs galit paaiškinti, kas ten vyksta su jūsų centru, kodėl ten skaitom viešo erdvėje labai, jo labiau rusiškai labai daug tokios negatyvios informacijos ir tendencingos buvo. O jinai ėjo iš kur, iš Lietuvos? Ne, tai iš Lietuvos nebūtinai, jinai turi eiti iš Lietuvos. Mes turim daug nedraugų ir mūsų kaimyniai. Tai aš jiems pasakiau, kad aš lukta ir kitą, aš po 10 minučių būsiu namuose ir galėsiu pasišnekėti. Žinot, kad žmogus pagaunamas tokią emocinę nuotaiką, 2 mėnesių ujimo, tai kažkas pratrūksta piktis ir galbūt, aš paskui pagalvojau, kad man reikėjo nekalbėti, reikėjo kalbėti kitą dieną. Viskas susiveda į vieną. Nu, būna kažkaip taip. Buvo emocinio. Tai buvo emocinis toksai, daugiau toks emocinis dalykas, bet iš tiesų technika strigo ten kažkaip ilgai, negalėjo sureguliuoti dar kažkas, tai čia paprasčiausiai rastas pretekstas. Norint mušti, lazdą galima rasti. Nebūtų Krymo televizijos, būtų kažką kitą susigalvoja. Čia tas klausimas buvo, kodėl tas interviu po to dingo iš Krymo televizijos? Aš nežinau, aš čia negalėjau įtakoti, kodėl. Nu, yra tokių liežuvių, kurie sako, kad čia maždaug jie patys susiprato, kad čia galbūt. Nekoks vaizdas ir nuėmė žodžiu. Galbūt, aš nežinau. Aplamai su Krymo totoriais aš bendradarbiauju nuo 88 metų. 89 metais aš Kalnų parke padariau didelį mitingą, kuriame buvo surinkę virš 30 tūkstančių žmonių. Tai nuo to laikotarpio pats vežiojau tada dar į Maskvą Lietuvos Respublikos piliečių parašus ir Lietuvos deputatai, kaip tik Krymo totorių bylą iškėlė tenai vat, viešai, tai pirmą kartą aš labai džiaugiuosi, kad tuos istoriniuose įvykiuose dalyvavau ir profesorius Vytautas Landsbergis, ir akademikas Buračas, ir ponas Olekas, ir Bičkauskas, ten Medvedevas, ten tikrai labai daug žmonių, kurie tą bylą tikrai labai nuoširdžiai padėjo, kad būtų eksploatuojama. Nes Krymo totoriai, na, minėjau, buvo deportuoti. Ir nuo 88 metų aš iki šios dienos su jais palaikau ryšius, tai praktiškai, na, jiems buvo natūralu paklausti, kas čia vyksta, na, sakau, ne tas interviu, tai būtų surastas kitas pretekstas. Tai aš paklausiu paprastai, ar Adas Jakubauskas turi kažkokių prorusiškų intencijų, nes čia matyt yra... Klausykit, Adas Jakubauskas 5 metus neįvažiuoja į Rusiją, yra persona non grata. Kai mane pakvietė Dagestano Nogai, o Nogai yra Krymo totorių tautos dalis, atvykti į pasaulinį Nogajų forumą Machačkaloje, tai buvo 2015 metai, kaip tik po to, kai Lietuvos Respublikos Seime aš padariau didelę tarptautinę konferenciją, mes kalbėjome apie okupuotą Krymą. Ir po to mane pakvietė Nogai, aš negavau vizos išvažiuoti. Ir antras kartas, kad aš negavau vizos, aš norėjau aplankyti Kazanę ir Astrachanę. Man taip pat nebuvo duota viza, nes totorius gyvenančius Tatarstane, Kazanėje ir Astrachanėje, aš iki šiol skaitau
šitas teritorijas okupuotomis Ivano Rūsčiojo, nes Kazanės kanatas krito 1552 metais, paskandintas buvo kraujyje, taip pat atsitiko lygiai taip pat ir su Krymo kanatu, kuris buvo Jekaterinos antrosios paskandintas kraujyje. Jūs kalbate apie kažkokį prorusiškumą, kada su motinos pienu su motinos pienu klausim, kad būtų pastikslinta. Ir tada dar paklausiu, nes irgi matyt norėtų galbūt kai kas paklausti, ar po Krymo aneksijos jums teko pabuvoti Kryme? Ne. Maža to, kad aš pats visokeriopai stengiausi atkalbėti žmonės, kurie norėjo vykti į Krymą, nes aš yra tokia totorių grupė, kuri atvažiavusi čia jau sovietmečiu, jos tikrai norėjo išvežti į Krymą apie 150 žmonių. Ir mes pasakėm, jokiais būdais negalima ten važiuoti. Jūs legalizuosite okupaciją ir patikėkite, žmonės paklausė ir nevažiavo. Tai galų gale Krymas, po Krymo okupacijos mes labai įtemptai dirbome Kijeve ir į Kijevą aš skraidžiau dažniau negu į Kauną. Turbūt nuo 2016 metų iki kokio 18 metų aš į mėnesį du kartus būdavo Kijeve. Ir tai buvo kaip antras, kaip gimtas miestas man. Ir labai tampriai bendradarbiavome su Ukrainos ambasada ir iki šiol bendradarbiaujame su ambasadorium, su personalu, taip pat ir su mūsų ambasada, Lietuvos ambasada Kijeve, kaip tik įvairius Krymo totorių klausimus bandydami spręsti. Tai tada pačiai pabaigai šito klausimo, tada paklausiu dar pagrindinis matytas polėjas Seime, kuris iš tribūnos jau agitavo dabartinis krašto apsaugos ministras. Ką jūs galite pasakyti apie taip trumpai, žodžiu, čia asmeninis kažkoks nesutarimas, ar žmogus dar kažkokių priežasčių turi, kodėl jis buvo tas vokalinis lyderis, sakykime taip. Nežinau, man labai buvo keista, kadangi aš asmeniškai Arvydo Arnušausko nepažįstu, nors kaip likimo ironija, aš gimiau Butrimonyse, o jisai vaikystę praleido kaime, nežinau tiesiog kaimo pavadinimo, bet 3 km, viso labo 3 km nuo Butrimonių. Praktiškai mes buvom kaimynai su jo. Nežinau jo motyvų, kodėl, bet na, iš tiesų ta purpurinė veido spalva ir ta šokinėjimas iš vietos ir sakymas netiesos, na, man buvo iš tiesų labai neskanu. Galų gale tas mano nukirzdinimas buvo labai keista diena pasirinktas, nu bent jau kitą dieną galėjo. Tai buvo didysis ketvirtadienis Velykų išvakarėse ir tai buvo balandžio 1, tai buvo melagių diena. Tai Lietuva taip ir suprato. Ir kas įdomiausia, mano gynybai pasirašė ir Lietuvos politiniai kaliniai ir tremtiniai, ir Noktas, ir Laisvės premijos laureatai, ir kardinolas Tamkevičius, ir Nijolė Sadūnaitė, ir Antanas Terleckas. Ir į viską šitą buvo nusispjauta. Reiškia, žmonių palaikymas, tokių garbių žmonių palaikymas. Na, Tėvynės sąjungai matyt, pirmais smuikais groja kitos politinės grupuotės, ne politiniai tremtiniai kaliniai. Tai, vat, pabaigai matyt, pašnekėkim. Yra čia pakankamai, sakykime taip, karštas irgi dalykas, procesas, kuris vyksta, didysis šeimų maršas ir čia aplinkybės įsukanti visą virtuvę. Ir buvo pasigirdę tokių kalbų, kad maršo organizatoriai ir jų konsultantai, pavadinkime juos taip, nori moralinių autoritetų, nori įtraukti žmonės, esame, vat, veidus. Ir ne vieno jūpomis buvo nuskambėjus jūsų pavardė. Ką jūs bendro turit su šitai žmonėm, ar jūs pažįstat, ar gavot kažkokių pasiūlymų ir nu, ką galvojate? Žinot, aš pats tik tai pamačiau iš viešosios erdvės. Jokių pasiūlymų aš nesu gavęs.
Ir net nesuregistravęsis į maršą. Bet buvo vienoj laidoj, kur sudalyvavot su maršo konsultantais, pavadinkim juos taip. Kalbu apie Respublikos televiziją. Taip, taip. Esu toj laidoj buvęs, bet suprantant, aš negaliu nei peikti, nei kažkaip, na, nei girti maršo organizatorių, kadangi jeigu mes gyvenam demokratiniai valstybei ir pas žmonės yra poreikis išsakyti savo pretenzijas valdantiesiems, tai be jokios abejonės jie tą teisę turi turėti. Kitas dalykas, kaip tas įvyks, aš bijau tik tai vieno, kad neįvyktų provokacijų. Provokacijų gali įvykti visokiausia plauko žmonių, gali būti inspiruotų žmonių, kurie gali sukelti provokaciją. Tada šita idėja, na, jinai diskredituota, marginalizuota ir praktiškai tai vėlgi dešimtmečiui palaidoti kažkokią žmonių iniciatyvą. Žmonių iniciatyvos tikrai reikalingos. Na, jūs esate jaunesnis negu aš, bet kada sąjūdžio pradžioje netgi sklandė tokie pageidavimai iš žmonių ir apie tai labai daug pamenu diskusijų vyko, kad Lietuvoje turėtų būti pritaikytas Šveicarijos modelis ir atsiklausiama piliečių, taigi daromi referendumai. Tai ar... Aš žinau, jas nelabai mėgsta, mes matom dabar prezidentas pasidarė apklausas, kaip reaguoja valdančioji dauguma ir tai tas piliečių balsas, jis iš tiesų turi būti girdimas. Jeigu girdima kažkokia, sakykime, viena grupė, viena pusė, kuri turi savo problemų, tai turi būti automatiškai girdima ir kita. Ir čia viskas turi būti normalu. Ir jeigu maršas įvyks gegužės 15 dieną, aš jam linkiu visokeriopos sėkmės. Žodžiu, kvietimo iš maršo organizatorių nesat gavę ir nesat registruotas dalyvis, ant scenos nelipsit, bent jau šios dienos duomenys. Tikrai nesu pakviestas ir neplanavau. Supratau, tai pačiai pabaigai, aišku, to paklausiu, kokie planai ateičiai, tikslai siekiai, kur savo energiją nukreipsit. Aš lieku akademiniai bendruomeniai ir turbūt projektuosiu savo kelią kaip, na, suksiu savo, taip sakant, pėdas, kabutėse, į politiką greičiausiai. Nes aš galvočiau, kad pagal savo kompetenciją, pagal savo išsilavinimo cenzą, savo patirtį turimą, aš galėčiau būti naudingas bet kur, dirbant arba savivaldoje, arba Seimo lygmenyje. Ar turit kvietimų jau? Kol kas nenorėčiau detalizuoti, bet tokių pamąstymų yra. Ir netmetu galimybės, kad dalyvausiu 24 metų Seimo rinkimuose, o galbūt dar prieš tai ir savivaldos rinkimuose. Nu, paklausiu, aišku, dar ir tokio prikondiškesnio klausimo, nes ten buvo visokiausių galų interpretacijų, gal ruoštis savo politinę jėgą kurti. Žinote, kada aš tas spaudos konferenciją balandžio 2 dieną paskelbiau Eltoje, mano toksai pabaigos žodis buvo, kad aš galiu prisidėti telkiant žmonės. Aš nenoriu būti lyderiu, aš galiu prisidėti. Jeigu bus poreikis prisidėti prie kažkokio, sakykime, žmonių telkimo, aš esu pasirengęs. Bet iš tiesų laikai ne tie, kai buvo 33 metus atgal, kada mes vadavomės iš sovietinio jungo. Dabar yra visiškai kita tikrovė. Ir dabar žmonės labai dažnai, na, yra kitame lygmenyje, ne tiek dvasinėme, kiek tokiam, sakykime... Nu, kitokias problemas sprendžia. Kitokias problemas sprendžia ir turbūt nėra tokio aštraus poreikio, kaip buvo 87-ais, 88-ais metais. Tai iš tiesų turbūt šiai minutei tiek galiu pasakyti. Šiandien tai nekursit kol kas jokios politinės jėgos. Gerai, tai manau, kad didelis dėkui, kad
kad skirėt laiko. Manau, kad vis tiek žmonės sužinojo šį beitą, ko nebuvo apie jūs girdėję, apie jūsų darbo specifiką. Nu ir ką, mes aišku linkim sėkmės, tikimės ne paskutinį kartą, galbūt bus proga susėsti ateity pasibaigus pandemijai prie platesnio stalo ir pasišnekėti apie tas problemas, kurios politiniam laukė yra iškilę istorijos, ypatingai naratyvų susidūrimus. Žinot, ne tik istorijos, aš kaip politologas, aš galėčiau truputėlį galbūt padaryti tam tikrą analizę apie šiuolaikinės Lietuvos politinę sceną. Jeigu bus poreikis pasikalbėti, iš tiesų galėsime tą padaryti, nes aš matau, kad valdančioji Tėvynės sąjunga atsidūrė tam tikroje patinėje situacijoje. Jie sudarė koaliciją su Laisvės partija, rizikuoja netekti savo elektorato, kuris gali užpykti, bet jeigu trenktų durimis Laisvės partija ir reikėtų ieškoti naujų koalicijos partnerių, aš labai stipriai abejoju, ar socialdemokratai ryštųsi eiti. Na, jiems tai būtų politinis susideginimui, ko gero ne, jo labiau žinant, kad keičiasi partijos pirmininkas ir politiniai savižudybei, ko gero, tikrai ne partija nesiryštų. Todėl situacija gali būti patinė. Iš tiesų, kaip susidėlios ateities politinė scena, iš tiesų, turbūt neilgai turėsime laukti, nes bręsta tam tikri įstatymų projektų svarstymai ir visa kita. Tai iš tiesų, aš girdėjau, žinot, nenoriu minėti pavardžių, bet aš girdėjau, kad viena labai iškili Tėvynės sąjungos narė žada viešai išstoti iš partijos. Ir kiek žinau, provincijoje kai kurie maži skyriai taip pat brūzda ir taip pat, kiek žinau, irgi nori padaryti tam tikrus demaršus. Jeigu tas įvyktų, tai būtų be jokios abejonės labai, labai skausminga Tėvynės sąjunga. Iš principo partija turinti istorinės šaknis, būtų gaila, aišku, kad jos svarba ir įtaka valstybėje sumenktų. Gerai, tai ties to matyti ir baigim. Tai ką, ačiū visiems, kurie žiūrėjot. Nepamirškit, kad galit prisidėti prie mūsų gyvavimo ir ką, iki kitų kartų.